Vergauti. Vergauti noriu. Metus du, tris į Turkiją nuvažiuoti. Pailsėti. Alaus turkiško paragauti. Laisvė žiupsnį gauti. Statyti Burj Khalifa ir joje atostogauti. Batus gerus daryti. Ir už savęs babkes jas pirkti. Laisvės gurkšnio noriu. Laisvės gurkšnio noriu. Taboką prabangiausia rūkyti. Ekstraktė geram išmirkyti. Laisvės, laisvės, laisvės. Pasirinkimo be spinų. Laisvės, laisvės, vergauti, tarnauti, kad laisvės gurkšnį gauti. Pasirinkimo, pasirinkimo daug, kur vergauti ir tarnauti. Laisvės daug, kur pakeliauti. Važiuosiu aplink pasaulį. Tam, kad laimės gurkšnį gauti. Laisvė, laisvė. Per teliką laisvė. Per radiją laisvė. O darbe ne laisvė. Keltis reikia. Šūdą gramdyt. Nuo unitazo reikia. Atgramdyt, atgramdyt, atgramdyt. Atšveist. Kad laimės gurkšnį gauti. Į Turkiją nukeliauti. Valysiu šūdą ir ryte ir vakare. Šik žmogau į unitazą. Tiksliau šalia unitazo. Neįskylę, neįskylę. Kad darbo būtų, kad darbo būtų. Šūdą atšveisiu, atpoliruosiu liežuvį unitazą. Kad į Turkiją išvažiuočiau, laisvę gaučiau. Gausiu laisvę, laisvę. Gurkšnį, nors trumpam. Tam, kad žinočiau, jog tūlikus šveisdamas laisvę gausiu. Kas šiks, kas nešiks. Šūdas į unitazą kažkaip nuklys. Prišvikti kampai, laisvės kvepalai. Valysiu, šveisiu. Darysiu, darysiu, darysiu. Laisvės noriu, laisvės. Pasirinkimo ir laisvės. Laisvės rinktis, laisvės gerti, laisvės rūkyti. Visko noriu, visko noriu. Dėl norų viską padarysiu, kad laisvės gaučiau. Pasaulį atsidarysiu, laisvės paragausiu. Gausiu, gausiu. Ir darbą gausiu, ir šūdą gausiu, ir šluotą gausiu, poliruoklį gausiu, ir laisvę gausiu. Gausiu, gausiu, viską gausiu, jei darysiu, jei norėsiu, jei stengsiuos, netingėsiu, lovai negulėsiu. O į lovai per ilgai gulėsiu, laisvės net gurkšnio negausiu. Sėdėsiu, sėdėsiu, apie laisvę svajosiu. Kur tą raktą kišti, kai spynos be rankenų atidarytos? Įeiti gali, gali, gali visi. Išeiti negali, negali visi. Laisvė kažkur už ekraną. Kažkas ją saugo. Kažkas ją saugo. Darysiu, darysiu, darysiu. O jei darbo nebus, pats tūliką apšiksiu ir valysiu. Laisvę gausiu, algą gausiu. Ir į Turkiją varysiu, alaus paragausiu. Ten skaniau, ten geriau, laisvė ten yra. Nes bombina per teliką laisvi žmonės toj šalyje. Nieks nedirba, visi ilsis. Kurortas, kurortas, kurortas.
Kurortas, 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 ant stalo tortas su žvakute, gimtadienį pašvesiu. Dirbu 10 metų, į Turkiją kasdien varau. Laisvės, laisvės, laisvės noriu. Ir dėl laisvės vergausiu, tarnausiu, reiks ir kalėsiu. Kiek reikės, kiek norėsiu, kol laisvės gurkšnį gausiu. Ir kai laisvę gausiu, nors paragausiu, tada suprasiu, dėl ko gyvenu. Nes laisvas ir taip esu. Šūdą valysiu, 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 liežuvį nupoliruosiu. Juk tam gimiau, juk tam gyviau. Laisvas žmogus rinktis gali, kur kam vergauti, kur kam tarnauti, kur galėti, kur pailsėti, ką ragauti, gerti, rūkyti. Laisvė, laisvė kvepia. Bet kažkodėl dėl tos laisvės reikia vergauti, reikia tarnauti, unitazą liežuviu plauti. A turbūt šūdo skonis laisvės yra, kad unitazus dėl laisvės reik laižyti. Darysiu, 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 viską dėl laisvės padarysiu. Laisvė, laisvas gimiau, viską galiu, viską, viską galiu. Reikės viską padarysiu, laisvės paragausiu, gurkšnį gausiu. Ir kai laisvės gurkšnį gausiu, šūdinu liežuviu numirsiu. Ir tą kvapą atsiminsiu.